burbuliai. Pinas pastaruoju metu labai liūdnas. Gaila. Kas neduoda ramybės? Vilai, vėl dingo mano mažylis. Negaunu nei laiškų, nei telegramų. Bijau, kad jam kas nenutiktų. Neįtikėtina, kokie tie jaunuoliai nesupratingi. Kur padėka, kur atsidavimas? Nieko nepakeisim. Jaunuoliai tiesiog per jauni tą suprasti. Draugužiai, kai kūrė savo mažylį, pamiršai išmokti pagrindinio dalyko – atsidavimo. Iš kur aš galiu žinoti? Kaip tai? Kodėl taip klausi? Juk svarbi proceso dalis. Atsidavimas pagrindinė savybė, kurią kūrėjas turi įdiegti. Kalbos kalbomis, bet ar pats pasinaudoji šiuo patarimu? Kur jau ne. Svarbiausias dalykas. Taip. Bandysiu ir man pasiseks. Parodysiu, ką gali tikrasis kūrėjas. O dabar svarbiausias elementas – atsidavimas. Įdėksiu svarbiausią elementą ir kūrinys niekada nepamirš savo kūrėjo. Kyla audra. Jei nesiliaus, žaibo energija atliks savo darbą. Dar daugiau elektros. Man pavyko. Jis gyvas. Dokai, atidaryk. Čia aš, draugužį. Barry, čia tu? Ar kas nutiko? Maniau, pakveisiu žvejoti. Kaip sumanau. Ačiū, draugužį, bet... Bet pažvejosime kitą kartą. Kas ten? Niekas. Ateinu. Ten niekas. Koks niursga. Jei pakeisi nuomonę, žinai, kur mane rasti. Ne, jis karštas. Neliesk, ne. Negalima su juo žaisti. Liaukis. Tas radijas neveikia. Labas, Dokai. Barry, gelbėk. Patariau viską, kas parašyta tose knygose. Žodis į žodį, pavyko įkvėpti jam gyvybę, bet bijau, kad pernelyg jausmingas. Jo atsidavimas neįtikimas. Nepalieka manęs nesekundėliai. Košmaras. Klausyk, pavyko jį užrakint, bet greitai išsilaisvins. Tada manęs ieškos. Norės pažaisti. Taip ir žinojau. Jis jau čia. Gal tik nedidelis vėjelis? Na gerai, gal ir didelis.
Girdi ką nors? Tik tave. Kas nutiko tam daiktui? Žiūrėk. Kai ko paklausiu? Ar jį lipdė iš molio? Tada viskas aišku. Pamiršai jį išdeginti. Molį reikia deginti krosnyje. Kai kitą kartą norėsi sukurti draugą, molio nenaudok. Baigiau taisyti sienas. Reikės įstatyti naujas duris. Turbūt netiksliai apskaičiavau. Gal atsidavimas ir nėra svarbiausias? Pati svarbiausia yra nepriklausomybė. Taip, svarbiausia nepriklausomybė.